Podcastas.lt. Požiūrį gyvenimą keičiantis pasikalbėjimai su verslininkais, keliautais bei kitais savo srities profesionalais. Juos kalbina Justas ir Tomas. Sveiki visi podcastas.lt klausytojai, su jumis šiandieną Justas ir Tomas ir mūsų labai geras draugas Julius Pauliukevičius, vienas sėkmingiausių startuolių Lietuvoje, įkūrėjas. Labas Juliau, labas Tomai. Sveikas, sveikas. Sveiki. Ir gal pradėkime nuo to, kad kelintas startuolis į tavo būtų? Oficialiai būtų galima sakyti, kad tai buvo pirmas startuolis, nebent pažiūrėtume į mokinių bendrovės, tai būtų turbūt antras, trečias. Gal galėtum tą antrą ir trečią kažkaip įvardinti, kas tai buvo? Galbūt įsiminčiau paskutinį savo, kai mokykloje buvau, apart Gaugista, tai buvo jaunimo naujienų portalas, kai mes bandėme dirbti taip, kad mes gauname akreditacijas, kurias siūlome moksleiviams, o už tai mainais gauname straipsnį į savo portalą ir pagrindė generavimas pinigų buvo banerių pardavinėjimas. Aišku, o dabar turi Gaugista, kuris tikrai yra pasisekęs startuolis ir buvo kalbama, kad bent jau aš girdėjau, kad tikrai gali iš jo nieko neišeiti ir visa kita, ir jums jis tiek pasisekė, ir galėtum gal daugiau apie tai papasakoti mūsų klausytojams. Kas nežinot, tai Gaugista yra istorijos korepetitorius internete. O kalbant išsamiau, tai būtų adaptyvaus mokymus programa, kuri parodo mokinio žinių spragas ir suteikia turinį tam spragom užpildyti. Nežinau, ar mes galime vadintis pasisekęs ar nepasisekęs startuolis. Vis dar esame gyvi, vis dar generuojame pinigus, vis dar gauname naujų vartotojų, kurie pastoviai auga. Ir aš nežinau, galbūt kas tai yra per problema, kurią galėjo nepasisekti mano galvo, jeigu tai jautiesi, kad tu susifakapinsi, tai galbūt tas dalykas ir įvyks, bet jeigu tu non-stop tobulini savo produktą, tu jį kuri toliau, tai mano galva viskas įspręs. Nu, kaip tu sakai, nežinai, ar pasisekęs, nepasisekęs, aišku, jūsų Gaugista tikrai nebus toks pasisekęs, kaip mūsų buvęs startuolis ir EFE, kurį mes sėkmingai pardavėm ir exitą padarėm labai didelį Los Andželę, taip Tomai? Tai buvo exitas, bet kadangi buvo privatus asmuo, mes atskleisti detalių kažkokių tai negalime ir dėl to media apie mus nieko nerašė, bet šis pokalbis ne apie mus ir Juliu, gal tiesiog galėtum papasakoti, dėl ko gimė šitą idėją ir kiek žinau, esi vienas jauniausių tokių sėkmingų startuolių Lietuvoje? Pati pradžia Gaugista prasidėjo 12 klasėje, kai prasidėjo pasiruošimas egzaminams. Nebuvau tas mokinys, kuris mėgdavo mokytis, kuris praleisdavo daug laiko prie knygų. Ir atėjus istorijos egzaminui, aš pamačiau, kad vis dėlto reikėjo praleisti daugiau laiko prie knygų. Pagrindinis dalykas buvo tai, kad buvau tinginys. Likus 3 mėnesiam iki egzamino, galvojau, kad dar yra pakankamai laiko pasiruošti egzaminai. Po to liko mėnuo, liko savaitė, liko kelios dienas, tada tik prisigrėbiau prie mokslų. Ir tada supratau, kad aš nesu vienas toks tinginys, nesu vienas. Buvau tas žmogus, kuris mokėsi skirtingų knygų, skirtingų vadovėlių, supratau, kad esu ne toks vienas. Kad ir kiti mokiniai mokinasi iš įvairių šaltinių ir nežino būtent, kas yra jų žinių spragos, ką jie moka, ko nemoka. Ir ką reikėtų dar pastiprinti iš savo žinių bagažo, kad pasiruoštum tinkamai istorijos egzaminui ir bendrai egzaminams. Tai galbūt iš to ir gimė idėja, kad reikia sukurti programą, kuri parodytų mokinio žinių spragas ir suteiktų būtent tą turinį, ką tau reikia mokėti, kad tu išlaikytum egzaminą labai gerai. Kiek žinau, laimėjote vieną iš konkursų, nepamenu, kur buvo rengtas, bet gana didelį gavote finansinį pastumėjimą. Gal galėtum plačiau apie tai, ką reikėjo padaryti, kad laimėtumėte ir kokias buvo būtent jūsų pergalės priežastis? Konkursas tai buvo Hyundai Brilliant Young Entrepreneurs Award, kuris vyko 2014 metų sausį. O viskas buvo taip, kad esu Lietuvos Junior Achievement alumni narys ir iš ten mes sužinojome apie vykstantį konkursą, skirtą jauniems verslininkams įgyventi jų verslo idėjas ir laimėti 15 tūkstančių eurų kaip ir premiją verslo pradžiai. Tai nuo egzaminų pabaigos, kokio liepos mėnesio, 2013 metų pabaigos, kai pradėjome vystyti idėją, kuri dar buvo tais idėjos laipsnėje, mes sausio mėnesį aplikavome į konkursą, kur pasisekė žymiai geriau negu galėjom tikėtis. Laimėjom apdovanojimą, kurio galbūt net per daug ir nesitikėjome. Ir tai buvo piniginis prizas. Taip, tai buvo piniginis prizas. Ir gal gali pasakyti, kiek laimėjot? Minėjau sumą anksčiau, tai buvo 15 tūkstančių eurų. Supratau, gal klausytojai neišgirda. Gal galėtum papasakoti apie tai, kokia yra grinai tų startuolių
tą virtuvę Lietuvoje, nu, kaip viskas prasideda, kaip vyksta, kokius tu realiai pasiūlytum variantus, kaip savo startuolį grinai užpušinti. Kalbate apie užpušinimą reklamos prasme, ar būtent tą vartotojų gavimas, tobulinimas ir bendrai tarsme augimas? Nu, jo, bendrai augimas. Mano galva, reikia tiesiog daryti, o ne apsistoti ties savo viziją. Vizija yra geras dalykas, kuriant startuolį, bet dauguma, mano galva, jaunų tų verslininkų pradeda galvoti apie savo idėją per daug ilgai, per daug ją nagrinėja, per daug ją tobulina, bet tai galiausiai išlieka idėjos lygyje. O mano galva, reikėtų tiesiog pradėti daryti, pasileisti pat ir patį tą savo MVP, pažiūrėti, ar to produkto reikia bendrai, tarsime, kad ir Lietuvos, ar užsienio rinkose. Ir jeigu matai, kad tai gauna kažkokį tai traction, tada pradėti tą produktą tobulinti. Kiek žinau, esi pirmasis TEDx Youth Lietuvoje licencijos gavėjas konferencijai. Ir gal galėtum tiesiog papasakyti apie šitą iniciatyvą? Buvo taip, kad domėjausi TED renginiais nuo galbūt 2010 arba 2009 metų. Atsimenu, kai vyko pats pirmasis TEDx Vilnius renginys ir ten galėjo priimti tai 100 žmonių. Teko siųsti motivacinį laišką ir nuo to laiko, mano galva, užsikabinau ant būtent TED pranešimų, TED konferencijų, visų idėjų sklaidos. Ir po 3 metų konferencijų lankymo pagalvojau, kad reikėtų atvesti tą dalyką ir į Kauną, nes tuo metu vyko tai TEDx Kaunas, na, TEDx kitų renginys. O po to galvojau, kad reikia to renginį ir jaunimui, nes Lietuvoje tas nevyko, kad būtent skirta jaunimui. Dalintis jaunimo idėjomis. Klausyk, o gal galit tiesiog trumpai papasakyti visą idėją TED'o ir kuo skiriasi TED, TEDx ir TEDx Youth? TED'as tai yra pasaulinė konferencija, tarkim TED be jokių X, be jokių Youth dalykų. Tai yra konferencija, kuri vyksta Long Beach, Kalifornija, jeigu neklystu. Arba vyksta TED Global renginys, kuris būna nuo Edinburgo iki skirtingų pasaulio miestų, kuris vyksta, man rodo, kas 4 metus. Aš varbijau dėl faktų suklydimo. Nieko, bet tiesiog pačią idėją. Bet bendrai, tarsime, TED'as tai yra konferencija skirta pavadinimu idėjas, kurias verta skleisti. TED, tai tarsime, yra T-raidė, tai yra technologies, entertainment ir design. O bendrai, tarkime, TEDx tai yra licenzijos gavimas, kurį tu gali organizuoti patį TED renginį skirtingose pasaulio miestuose. Tai tarkime, yra, mes turime TEDx Kaunas, TEDx Vilnius, vyksta didelės konferencijos, tarkim, TEDx Brussel ir panašiai. O youth renginys yra skirtas, galima sakyti, jaunimas jaunimui, kai jaunimas organizuoja konferenciją ir jinai yra pagrindinė jos target audience yra jaunimas. Bet taip, tai yra idėjas, kurias verta skleisti, kai ateina žmonės, dalinasi savo idėjomis, kurias norėtų pasidalinti ir kurios gali pakeisti pasaulį. Tai kadangi buvo iniciatorius, man labai sunki, iš tikrųjų, su lietuviškai žodis, visi tą žino, visi tėlė, kadangi buvo iniciatorius, ar teko pačiam kalbėti konferencijoje? Jokas jokais, bet po praėjus keliems metams nuo organizavimo TEDx Youth Laisvės alėja gavome pakvietimą kartu su savo kolega iš Gaugisto skaityti pranešimą kitame renginyje, tai buvo TEDx Youth at Kauno Jėzuitų gimnazija arba KJG. Ir taip, atsitiko taip, kad gavome progą skaityti pranešimą ir tai buvo nuostabi patirtis, kai tu galėjai atsistoti ant scenos ne kaip organizatorius, o jau kaip pranešėjas ir pasidalinti savo mintimis, savo idėjomis apie švietimą ir būtent apie verslą. Sakyk, aš tokį klausimą iš pašonės, bet sakyk, kada buvo pirmas kartas, kai kalbėjai viešai prieš daug žmonių? Kas yra daug žmonių? Tarkim, 20-30 žmonių, kažkas tokio. Aš nežinau, ar tai būtų galima pavadinti kaip kažkokia tai viešų kalbėjimų, bet nuo klasės galbūt sėdino dalykų. O jeigu auditorijai, normaliai auditorijai, aš nežinau, žinok, net nepasikyčiau tiksliai, bet mano gal man buvo 16 metų. Aišku, kodėl aš išklausiu, nes tas viešas kalbėjimas yra viena iš didžiausių žmonių baimių, tai tiesiog norėjau paklausti realiai antra ar pirma. Čia Tomas man dabar rodo, kad pirma. Pirma yra būtent baimė kalbėti viešai, o antra yra mirtis. Tai tiesiog gal galėtum kažkokių tipsų prie tą pačią žmonėms duoti, nu, kažkokių patarimų, kaip galėtų jie įveikti tą savo baimę. Aš nepasakysiu jokių stebuklų, tiesiog žmogus turi mano galą pradėti kalbėti. Jeigu, tarkim, jam nusimato kažkas tai pranešimas renginyje, kur gali būti 50 žmonių, 60 žmonių, pamandyk tą pranešimą paskaityti tau pažįstamą aplinkoje, tarkime, 5 draugam, 10 draugų pasikvies, tarkim, dar jų kelius draugus, kad tu turėtum nepažįstamų žmonių tarpę ir tu suprasi, kaip tu kalbi, ką tu kalbi ir galiausiai dar įsirašinė, ką tu kalbi.
Nes tau gali atrodyti, kad tu kalbi ten nuostabiai ir panašiai, bet kai tau ateina laikas ir tu paklausai savęs iš šono, tai gali būti, ui, kaip baisu, man tai būdavo. Aš supratau, kad aš dažniausiai kalbu viešai labai neaiškiai, labai greitai ir pasakau daug netinkamų dalykų. Aišku, čia būna lygiai taip pat, kaip mes rašinėjom podcast ir man Tomas taip vis laik nuostabiai gražiai kalba, bet paskui paklausau šio podcast ir baisu būna. Ir tada dar gražiau kalbu. Aš jaučiuosi, kad gražiai kalbu, palyginus jūs tarme, jokau šiaip. Pats nebuvai kažkoks tai moksliukas, tarkim, nebuvai mokslo guzas, bet kodėl būtent nusprendėjai pasukti edukacijos keliu ir pradėti verslą būtent šioje pasaulį keičiančioje nišoje? O gal, atsiprašau, gal tai buvo didelė meilė mokyklai ir mokslai? Buvo taip, kad pradinėse klasėse aš buvau nuostabus mokinys, bent jau taip pasakyta mano auklėtojos. Mes turėjome uniformą, o aš buvau tas vaikas, kuris visą laiką nešiodavo šlipsą, kostiumą, kiekvieną dieną nuo pirmos klasės iki penktos, galbūt šeštos. Ne, meluoju šiaip, kokios trečios. Po to pakeičiau mokyklą, kur prasidėjo tokie paaugliški dalykai, kai prasidėjo, nežinau, mokslo, į mokslo nežiūrėjimas kaip rimtą dalyką, toks maištavimas lengvas ir panašiai, po to galvojau, kad nebegalima atidaryti. Ir bendrai tas pats pasiekimas į verslo kryptį buvo gana netikėtas, nes kai stojau į Salės gimnaziją, tai buvo 9 klasėje, aš planavau būti architektu, nors piešti nemokėjau net truputėlę, galvojau, architektas visai skamba kaip gera idėja. Ir po to man pasiūlė būtent kurti mokinių bendrovės, nuo kur prasidėjo ta visa veikla. O mokykloje 9 klasėje buvau dar visai fainas mokinys, dar turėjau tas nuotaikas, kad po blogos mokyklos, nu, galbūt negalima tai sakyti, bet po mokyklos atėjęs į gimnaziją, galvojau, kad aš galiu vėl mokintis, vėl viskas tvarkoje bus. Bet atsitiko kitaip, kad po 9 klasės 10 aš jau buvau toksai mokinys, kurio mokytojas nemėgdavo, kuris pamokų galbūt nelankydavo tiek daug, kiek reikėtų. 11 klasė atsirasdavo daug langų, 12 klasė dar daugiau langų, čia pagalvojau, kad auklėtojas pamoka, nu gal ir neverta ją nueiti, taigi fizika, bulygis. Ir aš nežinau, tą meilę mokslo galbūt neturėjau tokios didelės, bet suprantu mokslo svarbą. Ir būtent tą jausmą, kai tu ruošiesi egzaminui, likus ne tiek daug laiko, ir kai tu nori išlaikyti gerai egzaminą, žinant tai, kad tarkim Lietuvoje reikia gauti gerus rezultatus, ir tėvai sako, gauk šimtuką, čia kaip čia taip negalima. Tai vat. Tai nežinau, mano posūkis į švietimo sritį buvo galbūt planuotas, galbūt ne, nes aš nebuvau tobulas mokinys, bet suprantu mokslo svarbą ir kaip reikia mokiniam pasiruošti. Kas buvo ta pagrindinė įkvėpėjai, kokią literatūrą skaitėjai, kad pradėtum verslą, nes pats supranti mokslo svarbą ir kažkur tai turėjai išviestis, ar turėjai kažkokį mentorių, ar būtent kažkokiam tai renginį išmokai labai daug, kaip būtent pradėjai išviesti save verslo temą? Verslo tema? Spėti prasidėjo viskas 9 klasėje, kai atėjo ekonomikos mokyti, kaip ir minėjau, ir sakė, vat vaikai galite kurti mokinių bendrovės. Pagalvojau, kad aš nifiga nenoriu būti verslininku, aš noriu būti architektu, bet po to sužinojau, kad mano klasiokas gamina dekupažinius auskarus. Dekupažiniai auskarai, žmonės perka tą dalyką. Ir po to kartą mes pradėjome pardavinėti, kita bendrovė, kaip sakiau, buvo jaunimo portalas, ir iš to išaugo viskas į dabartinį Gauhistą. Bet esmė, dievinau lankytis konferencijose, būti tarp žmonių, kurie kuria verslą, kurie žino daugiau negu tu pats. Aš negalbūt neišskirčiau tam tikro mentoriaus, bet galbūt pasakyčiau tai, kad aš nebijodavau aproučinti žmogaus, paklausti, kas man tarkime ten sukasi galvoje, ar ta idėja yra kvaila ar nekvaila, ką man daryti toliau, ir tiesiog mano galva yra labai svarbus dalykas, kad tu turi kalbėti žmonėmis, būtent tai žmonėmis, kurie daro dalykus ir kurie daro daugiau negu tu ir dar yra sėkmingi. Gal dar galėtum papildyti kažkokių patarimų, tarkim, jaunam žmogui, kuris nori kažką pradėti, bet taip, nu, truputį smulkiau. Pradėti savo verslą, savo startuolį, tarkim, gal netgi tą pačią edukacinę veiklą kažkai, kad būtų, gal bus ir konkurentas koks tau, tai nežinau, kažkokių patarimų. Mano galva, kad mes kiekvienas turime labai daug idėjų savo galvose. Dažniausiai tas idėjas būna negyvendintos, bet mano galva, kai idėja yra galvoje, tai tos idėjos galbūt dar net nėra. Pabandyk tą savo idėją užsirašyti ant lapo, būtent pabandyk ją išgvildenti iki savo suprantamo dalyko, nes galvoje yra balaganas, tau atrodo, kad būtų galima daryti tą, būtų galima daryti tą, būtų galima daryti aną, bet tu pradėk rašyti ant lapo, kad tu matytum viską prie savo akis, kas tai per dalykas tavo galvoje, ką reikėtų daryti ir galiausiai nedaryti to dalyko vienas. Mano galva, nebijok dalintis idėjomis su kitais žmonėmis,
Nes savaime, tarkim, pasakydamas, kad aš darysiu tą tam tikrą idėją, ten kursiu savo verslą ir panašiai, tu lyg ir įsipareigosi žmogui, nes jisai, okei, tu kursi idėją, tai yra geras dalykas. Ir bendrai yra kvailas mąstymas, kad nesakysi tau savo idėjas, nes tu ją ten pavoksi. Mano galva, tai yra nerealus dalykas. Tu dalinkis tą idėją ir tu dar gausi tiek daug gero feedbacko, tarsime, kaip tą būtų idėją galima patobulinti, ką dar būtų galima sutvarkyti. Ir galiausiai galbūt net gausi žmonių, tarsime, kurie tau padės tą idėją gyvendinti. Tai jo, esmė yra tiesiog nebūk savo urve, nebūk namuose, dalinkis idėją, eik į žmonės ir tu tą dalyką galiausiai gyveninsi, jeigu nebūsi tinginys, kaip daugumą kartą aš buvau. Visiškai sutinku. Norėčiau paklausti būtent, ką išmokai per tuos paskutinius keletą metų pradėjęs verslą ir būtent pradėjęs kalbėti viešai, dalyvaudamas konferencijose ir tiesiog kokie pagrindiniai dalykai, kuriuos išmokai ir tiesiog rekomenduotum kitiems žmonėms išžengti į savo komforto zonas, kad jie pradėtų ar su kitais žmonėms susitikti, ar prašyti pagalbos ir taip toliau. Aš norėčiau sakyti, kad aš išmokau kalbėti, bet laikui bėgant suprantu, kad aš vis dar nemoku kalbėti, vis dar kalbu gana neaiškiai, vis dar kalbu gana per greitai. Ir mano galva, kad pirmas dalykas, kurį turėtų žmogus pradėti mokintis ir tobulinti, tai yra bendrai kalbėjimas, tavo minčių reiškimas, kad tai nebūtų balagalas, kad tai nebūtų minčių kartinys, kad tu galėtum mintis reikšti gana normaliai, tvarkingai, suprantamai. Ir tiesiog tas yra dalykas, kad viskas ateina per dalykų darymą, ta prasme. Tu skaitai pranešimą, tarkim, vieną, tu galbūt ten maini kito pranešimą, bet esmė yra ta, kad kaip tu jautiesi. Tarsi mano galva, kad nėra tokio dalyko, kaip jautimasis blogai. Mano galva, jeigu tu jautiesi, jeigu tu galvoji, kad tu jausiesi tam tikroje vietoje blogai, tu taip dalyką ir jausi. O jeigu tu, tarkim, eini į konferenciją ir, tarkim, sakai, aš užkalbinsiu kokius 5 žmonės, nu, tarkim, tai nesvarbu, ar bus valytoja, ar savanoris, ar dar kas nors, bet mano galva, reikia pradėti nuo tokių mažų dalykų, tarsi nuo bendrų kalbėjimų ir galiausiai tu gausi pasitikėjimo, suprasi, kad, o, žmonės iš tikrųjų kalba, ypač konferencijose, nes jie kaip ir tu atėjo jas kalbėti ir dalinti savo idėjomis, užmėgsti naujų pažinčių. Ir mano galva tiesiog, ką aš išmokau? Va, čia toksai klausimas buvo. Dabar prisimenu tais. Aš taip įsitepsiu, aš visų iš tikrųjų mūsų pašnekovų klausiu, kaip atrodo tavo diena, kada keliesi, kada eini miegoti ir kokius triukus naudoji, kad būtum kuo produktyvesnis? Jokingas dalykas, kad aš vakar galvojau, kad šitą klausimą tikrai gausiu ir netgi užsibrėžiau savo eilutę, ką reikės man pasakyti. Tai ta eilutė yra tokia, kad aš tikiuosi, jog visi praeiti pranešėjai, kurie kalbėjo, pašnekovo jūsų ir kalbėjo apie jos dievą, aš tikiuosi, kad jie bent truputėlį melavo. bent truputėlį, nes kitaip jaučiuosi labai blogai. O šiaip vasarą mano diena darbo yra labai išbalansuota. Stengiuosi padaryti viską pirmoje dienos pusėje. O žiūrint į darbo dienas, kai tarkim yra mokslo metai, tai iš esmės tu pradedi dieną kaip ir mokytojai, kaip ir moksleiviai 8 val. Dienos. Tu bendrauji su mokyklomis, kaip jiems sekasi darbai, tarsime, kokie yra pastebėjimai dėl programos, ką reikėtų tvarkyti. Po to dažniausiai eidavau pietų miegelio, bent jau 20 minučių arba ten pusvalanduką, kad būčiau atsigavęs vėl. Ir po to yra toksai antras darbų dalykas, kad dauguma mokinių grįžta iš mokyklų ir nuo 4-5 valandų pradeda spręsti programoje uždavinius, testus, skaityti konspektus. Ir tada tu jau jam padedi tą dalyką daryti, tu jam pasakai ten, kad šinais vat nėra klaido, žinok. Arba ten jisai, tarkim, pastebėtos klaidas, pastebėtos bugus. Arba tiesiog būna toksai supportas, kad mokiniam būtų viskas tvarkoje. O kaip aš, nežinau, planuoju viską, būtent savo dieną, tai aš labai mėgstu turėti to-do listus. Kaip ir jūs sakėte patys anksčiau, minėjote dalyką, kad dažniausiai jūs pasirašote daugiau to-do listų, tarsime to-do taskų, negu iš mes galite apčiuoti. Ir mano galva, tai yra žiauriai geras dalykas, nes jeigu aš pats pasirašyčiau, tarkime, į dieną padaryti, tarkim, 3 darbus, aš juos be abejonės padaryčiau. Bet, tarkim, pasirašau padaryti, kaip pavyzdžiui, sakau, 10 darbų, aš galbūt nepadarysiu 10 visų, galbūt nespėsiu, bet padarysiu 8 ir tai bus žymiai daugiau negu tie būtent 3 taskai. Tai mano galva, tiesiog reikia visą laiką bandyti apčiuopti žymiai daugiau negu tu gali suvalgyti. Ir tu pasieksi geresnį rezultatą, negu tikėdamas esi, nu, įdėti minimulių pastangų. Bet naudokit vunderlistą. Įdėsime į užrašų šau. O man labai įdomus klausimas yra apie tavo būtent savišvietą. Kokias knygas skaitai, ar podcastus kažkokius klausai, kaip žinome, žiūri TED būtent prezentacijas ir taip toliau. Tai kaip tu save švietiesi? Aš nesakyčiau, kad esu didelis knygų skaitovas ir žinovas. Dabar skaitau Stalinas.
Tai yra istorinė knyga, bet savaime kažkaip, kai tu supiesi istorijos pasaulyje, tai tu, jo, savaime, kai tu supiesi istorijos pasaulyje, tai tu savaime domiesi tą istoriją ir tu iš esmės turi kažkiek tai dalykų žinoti. Skaitydavau Setą Gudiną, bet jisai rašo gražius dalykus, kurie galbūt yra dalinai banalūs tokie. Aš labai nemėgstu knygų, kurios yra tokios grinai amerikietiškos, kur sako, tu gali tai padaryti, tau pavyks. Tokios grinai motivacinės ir jos yra perkamos, skaitamos ten visame pasaulyje, bet, nu, man gal, tai yra būštas. Jeigu tu nori daly dalykus, tai tu jos ir darysi. Tu galbūt gausi motivacijos ten pirmai dienai, dviem dienom, bet tai nieks nesigausi daugeliau. O šiaip tai TechCrunch'as, nežinau, užsiprenuokite newsletterį, tai yra geriausi dalykai, kuris gauti naujienų, būtent iš startuolių pasaulio, iš technologijų naujienų. Po to galiausiai Medium'as, medium.com. Tai nebūtinai būtų naujienas tai apie technologijas, bet bendrai savišvietai nuo visų pasaulinių tendencijų ir būtent žmonių pasakojimų, kurie tikrai praplečia tavo akiratį. Aš galbūt neprisiminčiau dar daugiau tokių dalykų, bet aš mėgėjęs prie kompiuterio būti. Tai dažniausiai visą informaciją teina būtent iš to. Tai Juliu, sakai, kokie būtų tavo projekto ir tavo asmeniniai planai, nežinau, metų bėgyje? Metų bėgyje? Metų bėgį norėčiau paleisti sausio mėnesį biologijos, lietuvių kalbos ir matematikos programą. Nežinau, ar pavyktų paleisti metų bėgį beta versijas kitose šalyse, bet tai būtų, sakyk, ir mažas tikslas startuoti užsienio rinkose, nes Lietuvoje nėra tiek daug moksleivių ir nėra tokios dėlios, nežinau, marketo, kad būtų tą idėją galima tobulinti plačiau. O mano pačio svajonė, tokia kaip startuoliška svajonė, tai aišku, parduoti startuolį, sukurti naują startuolį, parduoti dar vieną startuolį ir galiausiai, nežinau, kokį va, su kokiu tomu jūs tai kurti kokį rizikos kapitalo fondą ir pradėti investuoti startuolius. Jo, super, super. Man, aš irgi norėčiau, kad tavo tą svajonę išsipildytų. Taip, aš norėčiau, kad tau pavyktų parduoti keletą startuolį ir mes pradėtume rizikos fondą. Visi kartu. Ai, aš parduodu, o jūs prisijungiat. Taip, taip. Man labai įdomu, ką tu veiki laisvalaikiu. Dažniausiai būnu kofė, na, aš apiekauju. Ką vyko laisvalaikiu, aš užsibrėžęs tikslą, kad birželio 12 dieną bėgsiu maratoną. Wow. Aš nežinau, kiek tai yra suvalgomas dalykas, kiek tai yra apčiuopimas dalykas žmogų, kuris iš esmės nemažą dalį rūko. Ir bandome surūkyti, pradėjau kaip ir dauguma tokių pasyvių metėjų skaityti apie galbūt yra bėgiotojų maratonininkų, kurie irgi rūko. Ir pasirodo, kad yra tokių, kurie mėgsta apdovanoti save cigaretę, tarkim, po tam tikrą bėgimą. Ir kai sakė vienas vyrukas, jo personal hero yra bičiukas, kuris, nežinau kokį maratoną, bet paskutinį kilometrą nubėgo su cigarete burnoje. Tai jo, bandau keltis anksčiau, ne visą laiką pavyksta, bet pradėti tokią įsivažiavimą į bėgimą ar gyvenimą, kai tu gali atskelti anksti ryte, prasibėgti ir susiplanuoti galbūt savo dieną. Aišku, tai kaip tu pradėjai treniruotis, ar turi kažkokį trenerį, ar sėki kažkokią programą, kokią programėlę naudoji, kad... Endomondo. Klausytai, kad galėtų, žinai. Mano galva, labai geras dalykas. Mano galva, programą ir nuo tą, kurią naudojasi daugiausiai tavo draugų. Ten, nežinau, dauguma naudoja, tarkim, Runkeeperį ar dar ką nors. Bet aš pastebėjau, kad, tarkim, Endomondo programėlė yra geras, nes nemažai žmonių iš mano pažįstamų rato bėgioja. Ir tu gali, tarkim, sekti jų rezultatus, tarkim, kada jie bėga, kada nebėga. Tau galiausiai būna maršruto pasiūlymo aplinkui, tarkim, ten, kur tu gyveni ir panašiai. Tai yra tokia nebloga community, su kuria tu gali sportuoti ir galiausiai pasijusti ne vienišas, bandant siekiant savo tikslų. Aišku, labai smagu iš tikrųjų girdėti, kad vis daugiau žmonių pradeda sportuoti. Ir aš kaip visą laiką tas žiauriausias podcasto žmogus, kuris turi pasakyti, kad mums kaip ir pabėga. Ir tu kaip esi Gauhisto startuolio šeimininkas, pasakysiu taip, aš tau turiu tris klausimus labai trumpus, tris svarbiausias datas. Pirmas klausimas būtų, kada buvo Žalgirio mūšis? 14:10. Teisingai. Kada Lietuva įstojo Europos Sąjungą? Bet to jokas, jokiais mes dar turime marškinėlius Gauhisto. Tipo, Gauhisto yra o raidė lyg ir nuliukas, tai mes turėjome per studijų mūgę Maikės, ten buvo 14:10. Kada Lietuva įstojo Europos Sąjungą? 2:4. Ir kada yra mano gimtadienis? Net neįsivaizduoju. Rugsėjo 3. Tai va, visi, kurie klausot, galit mane pasveikinti rugsėjo 3 su gimtadieniu. O mano rugsėjo 12. Niekam neįdomu. Tai va, ačiū visiems klausytojams, kurie mūsų klausė, kurie mūsų podcastą klauso ir subscribe'ina ir follow'ina ir visą kitą. Tikrai didelis ačiū nuo manęs, nuo Juliaus ir nuo Tomo. Ir susitiksime kitą savaitę. Iki. Dėkui visiems. Ačiū Juliu, iki.